Gilinus geras žaidėjas, jis sunkinės, kaip sakant, jau negalės sustabdyti tiek. Pirmą pusę gal ne taip išorė, antrą pusę geriau. Pirmą pusę dar davė jums šantą. Nu, padarėm šiandien, ką galėjom, aišku, kaip priklauso nuo kitų komandų, tai sunku tada, kad ir pat gerai žaidė, bet kitos komandos pavėdė ir viskas. Ką galėtum pasakyti apie šį Eurolygos sezoną, jums taip nesėkmingai užsibaigusi? Šitam klubui pirmas sezonas Eurolygoj buvo ir gražių akimirkų, buvo ir nelabai. Taip sakant, viskas buvo mūsų rankos ir top 16, bet Cibona ir namė tau keramikai proptų. Pralaimėjom tokią rungtynę, kur tikrai galėjom išlošti, arba bent jau mažesnių skirtumų pralaimėti. Nu, gausi, ką padarysi. Dabar artėja Rusijos taurės rungtynės, ne? Kausit? Be abejo. Kausitės iki aukso? Be abejo, reikia kautis, nes tų turnyrų mažėja ir, kaip sakant, dar kol kas neturim nei vienos pergalės, taip kad reikia stengtis išnaudoti kiekvieną progą dabar. Kaip pačiam komandai sekasi? Ai, vieną dieną geriau, kitą dieną silpniau, ta prasme, sunku pasakyti paprasčiausiai. Nauja sistema, sunku prisiderinti, priprasti ir ta trauma ranka buvo susimušęs, ta prasme, dar nejaučiu nuo to žaidimo. Truputėlį pertrauka buvo, ne, tokia? Jo, ir dar kairę ranką, su kuria, kaip sakant, netu į krepšį, taip. Bet viskas gerai, ką padaryti, pabiškį grįšim vėl atgal į formą, manau, viskas bus gerai. O rusų kalba ženkliai patobulinė? Jo, varau, kai rusas dabar. Vienkiais mažutė. Ne, jau dabar geriau, aišku, dar klaidų padarau, bet jau geriau. Tai vakar man tą nepalydėjai. Jo, vakar. Baigė sezoną, šiandien jūs baigėt. Jo, su matom, su Belgiriečiai susitikė, buvau nuvažiavę pačios viešbutį. Viskas pas jos, ta prasme, gerai, ką irgi Eurolygoje gerai pasirodė, išėjo kitą etapą, laimėjo galintą varžybų dabar, liko kovos vietiniam frontui. Pasimačiau, apsidalinam įspūdžiais, viskas gerai. Kaip manai, kas triumfuos Eurolygoje? Nu, pagal dabartinius rezultatus, tai Barcelona taip keliauja be didesnių klubtelimų ir tokį žaidžią atvirą greitą krepšinį, kad kol kas niekas neranda priešinadžių, taip kad didelį šansus jie turi laimėti, bet aišku, yra ir Olympiakos, kur tikrai labai gera komanda. Nu, bus Madridas yra, o kaip lietuviai dėl žaidžių, nu, bus įdomus tam, kas tai buvo. A šiandien daug laiko tau teko su Linu pasistumdyti. Ten stumdytis jis aplink trajo, kada jau baigėjo. Ne, nu, teko, aišku. O kaip Sofoklio aukūnės? Kad nelabai ir patekė, paprasčiausiai mes įdėl gubindavom, jis taip daugiau atmesdavo tą kamulį. Gal Robertus reiktų klausti, kaip jo aukūnės. Gerai, paklausim, kaip aukūnės. Ką norėtum perduoti Lietuvos fanam? Jie tave taip rečiau mato vis tiek, kokių nors linkėjimų. Nu ką, kad... Pavasario proga. Kad iš vis nepamirštų, dabar retai mato, bet kad prisimintų, ką... Gerų akimirkų, gero krepšinio Lietuvoje ir ten pabaiga, kaip sakant, viskas finalai visokie. Vasara ateina, rinktinė bus, ta prasme, visiems gerų akimirkų krepšinio ir gyvenime. O kaip norėtum, kas laimėtų, kad LKL ir BBL? Čia paklausiu. Prašau, žinau, čia maningą klausimą. Kimki. Bet graži ta spalva jūsų, ne? Mano pranga patinka. O fanai jau turi tokių gerbėjų rimtų? Ką žinau, čia kažkaip fanai tokie, lyginant su Žalgirio, nu, netokie emociniai, gal jie stebi varžybas, jau tai labai, labai įtemptos varžybos arba labai gražių momentų, kokių tada jie tik tai, kaip sakant, taip emocionaliau reaguoja, o taip visi sėdi, ne taip, kaip būdavo Žalgirį, kad dar varžybas neprasidėjo, gal jau tokia atmosfera, kad atrodo, kad įtemptas momentas kažkoks. Skiriasi fanai ir stipriai skiriasi. Ką dar to nedidelių laisvalaikių pavyksta nuveikti Maskvoje? O, kai tik duodo laisvą dieną, jis laisvų Roberto eina į pirtį, jau pas mus tokia kaip tradicija. Pirtį? Jo, į rusišką. Pasivanojas. Jo, į tą rusišką pirtį, va, tikrai smagu. O šiaip, oras, kai buvo dabar tai truputėlė, tai pat, nu, šilumos daugiau, tai šlapia visur per daug ir neišėsio, kai buvo 10-15 šalčio, taip saulė šviečia, ta prasme, nėra jaučio ir taip šalta labai. Su vaikas, kur mes išvažiuodam, tai prasme, prasivaikščia, tai lauką.
sniego daug vaikams smagu, o taip, šiaip iš tikrųjų sakant, ne per daug laisvų laiko ir lieka, nes kelionės varžybos. Eurolyga buvo dabar, baigėsi Eurolyga, gal truputėlį daugiau bus laisvų laiko. O kaip tos ilgosios kelionės į Rusijos glūdumas? Jokių problemų, ta prasme, skraidom arba su čarteriais, arba su business klasė. Klubas tikrai stengiasi, kad tik mums būtų geriau, bet ta prasme, jokių problemų nėra. Taip, kad čia kaip visi pasakojo, kad Rusija, o jezu, kelionės ten pamatysi, kas bus, aišku, nėra ir Vladimiro Skopo ten. Čia dopingas? Jo, dopingas. Duoda. Taip, jūs greičiau atsitikėsiu kūnas. Aišku. Dėl laiką, kinkta. Pasibė man balčioja. Pažalstu.